Žinios yra jėga, atradimai yra jėga. Susipažinkite, tai Luka Parmitano, šiuo metu gyvenantis ir dirbantis kosmose. Jis pirmasis italų astronautas, užimantis tarptautinės kosminės stoties vadovo pareigas. Luka vadovauja jau 61-ai stoties misijai pavadinimu Beyond, kas išvertus reiškia Anapus. Kaip stoties vadovas, tu esi atsakingas už misijos sėkmę ir už įgulos narių bei pačios stoties saugumą. Siekiant, kad misija būtų sėkminga, geras dalykas yra tai, kad aš vadovausiu geriausiai ištreniruotam personalui visame pasaulyje ir už jo ribų. Taigi man nereikės jų prižiūrėti kaip kokiai aukliai ir duoti nurodymų. Aš manau, kad tiesiog gero pavyzdžio rodymas ir užtikrinimas, kad kosminė stotis yra ta vieta, kur jie gali dirbti geriausiai pagal savo gebėjimus, mums visiems atneš sėkmę. Per pirmąją savo misiją Volare 2013 metais Luka pagarsėjo kaip šaltų nervų ir puikios disciplinos žmogus. Kai per antrą išėjimą į atvirą kosmosą, jo šalme pradėjo kauptis vanduo. Luka turėjo nedelsiant grįžti į vidų, tačiau per visą pavojaus laiką jis neprarado ramybės ir koordinacijos. Šį kartą Luko stoty taip pat laukė nemenkas iššūkis, kuriam jis ruošėsi dar būdamas Žemėje. Hiustone, NASA's Johnsono kosmoso centro baseine, kur vyksta įprasti išėjimo į atvirą kosmosą mokymai, Luka mokėsi pataisyti alfa magnetinį spektrometrą, instrumentą, kuris buvo sukurtas negalvojant, kad kada nors jį gali tekti taisyti. Šis spektrometras, sutrumpintai vadinamas AMS, yra juodosios materijos medžiotojas, kuris iki šioliai padėjo mokslininkams sužinoti daug naujo apie kosmosą, tad siekiama pratesti jo darbą. Tam reikia pakeisti kai kuriuos spektrometro elementus, pavyzdžiui, gendančią aušinimo sistemą. Būtent tai padaryti ir mokėsi Luka Parmitano. AMS nebuvo sukurtas su galimybe pataisyti jį atvirame kosmose. Kai turi bet kokį instrumentą, nesuprojektuotą darbui atvirame kosmose, reikia sugalvoti genialias idėjas, kaip valdyti dalykus, kokioje pozicijoje dirbti. Taip pat reikia išmokti naudotis naujais įrankiais, kurių dar niekas nėra naudojęs. Labai tikiuosi, kad galime gerai atlikti darbą, pataisyti AMS, kad jis galėtų ir toliau mums teikti nuostabias mokslo žinias, kurias jau gauname iš jo per pastaruosius metus. Prieš skrydį, kuris įvyko Liepos 20, astronautas papasakojo apie tradicijas, kurių laikosi visi skrendantys į orbitą. Pirmoji – tai pasirašyti ant kosmonautų viešbučio durų, kuriame apsistojama prieš skrydį. Kita – pasodinti medį. Aukščiausias medis, žinoma, pasodintas dar Jurijaus Gagarino. Ir paskutinė – labai keista tradicija. Važiuojant autobusu iki raketos, likus maždaug pusiai mylios iki jos, astronautai išlipa iš autobuso ir nuėjo prie galinio rato jį apšlapina. Kad ir kokia keista, ši tradicija tęsiama dėl Jurijaus Gagarino. Jis pirmasis tai padarė, ir kadangi jos skrydis buvo sėkmingas, niekas nenori laužyti tradicijos. O dabar persikelkime į tarptautinę kosminę stotį, kur Luka jau kuris laikas gyvena ir dirba. Spalio 8 įvyko pokalbis, kurio metu Luka kalbėjosi su Europos universitetų studentais. Vienas iš klausimų – apie baimę. Ar astronautas ko nors bijo gyvendamas kosmose? Pakalbėkime apie baimę. Ką reiškia ko nors bijoti? Aš manau, kad egzistuoja tik viena baimė. Tai nežinomybės baimė. Ją sukelia išlikimo instinktas. Kai ko nors nežinome, bijome, nes norime gyventi. Aš galėčiau baimę palyginti su tuo jausmu, kai esi mažas vaikas ir bijai tamsos. Atidarai duris ir kambarys skendi tamsoje ir išsigasti, nes nežinai, kas lypi už tamsos. Monstras, skylė, kažkokia kliūtis. Ir tai gąsdina. Bet vos tik įjungi šviesą, nesvarbu, ką pamatai, tavęs tai nebegąsdina. Tad jei atidarai duris, įjungi šviesą ir pamatai monstrą, dabar tu žinai, kad čia monstras. Gali kovoti su juo, arba gali bėgti nuo jo. Bet svarbiausia, kad žinai, ką daryti, daugiau nebebijai. Jeigu kambary yra skylė, apeini ją.
Taigi čia kosminėje stotyje susirinkę geriausiai pasaulyje ir už jo ribų ištreniruoti žmonės. Mano kolega Toma, kuris praleido čia 200 dienų, galite jo paklausti to pačio klausimo. Jis treniravosi eilę metų, kad galėtų čia patekti. Ir visos treniruotės atsiperka, nes nebelieka nežinomybės. Mes žinome, kaip elgtis nelaimės atveju, kaip elgtis atvirame kosmose ir viduje, ir tai panaikina visas baimės. Iš tiesų, kuo daugiau žinome, tuo mažiau bijome. Tad linkime domėtis mokslu ir naujovėmis. Prenumeruokite Mokslo sriubą ir laukite naujos rubrikos.